Žaismo DNR grįžta Intel Extreme Masters renginį Katovicuose. Ateinančiomis savaitėmis Žaismo DNR komanda skirs neįlinį dėmesį svarbiausiam Europos elektroninio sporto renginį vykstančiame kaimininėje Lenkijoje. Svarbiausi rezultatai, įdomus ir karšti interviu bei krūva įvairiausio turinio elektroninio sporto mylėtojams jau visai netrukus Žaismo DNR kanale. Už galimybę apsilankyti Intel Extreme Masters renginyje dėkojame Tony Bet ir Play Pro Steel Series.